Nu, Jonukai, gražus tavo marškiniai, labai seniai tau šito nesakiau. Ačiū labai, buvo pasipošta šiandieną, šiandien ypatinga diena pas mus. Taip. Ateis akademikai. Taip, šiandien startuoja Basketinius akademija. Šeštadienis Basketiniuose kartais būna darbingas, va ir mes čia nuo ankstyvo ryto, Audrius sakė, šeštą ryto jau atvarė į studiją pasiruošti lempą sujungti viską. Čia yra iš tikrųjų tai lažas šeštą ryto atvaryti operatorių. Žinai, niekas nevertė. Žmogus pats matai yra toksai va sąžiningas. Ne, nežinau, galima ir uždirba. Taip, galima jam yra už darbą sumokama. Taip, bet iš tikrųjų, ja. Kalbant apie marškinius, aš kaip pamačiau tą maketą įvertinimų, kur atsinaujinusi padarė mūsų social hebra. Ir aš galvoju, ar aš rimtai su tokiais marškiniais kažkur turiu nuotrauką ar ne. Tai kaip jūs galvojate, ar čia yra mano tikri marškiniai ar ne? Aš tą patį galvoju, galvoju, čia pozavai kažkur? Aš galvoju dabar, ar čia yra tikri ar ne, ar maketas. Čia ne tavo kūnas. Kodėl? Ar tavo kūnas čia? Gal ne mano kūnas. Nes čia atrodo, kaip tavo galva užmontuota ant kito žmogaus, ant porno aktorius kažkokio. Gali būt. Taip ir tavo kūnas tikrai? Čia ne mano kūnas. Taip, sakau. Lema geras kūnas. Pakankamai esi sportiškas, nu, bet ne tiek. Ne tiek, jo, nereikia pervertinti. Taip, bet aš pradžiu toks, oblemu, čia aš visai gerai atrodo, bet vis dėlto ne mano kūnas. Klausyk, Lekšė, aš visą laiką tavęs norėjau paklausti. Žiūrėk, tu sukomentuoji rungtynėse, ne? Jo. Su Vilium. Mhm. Ir kada tu dar surašai tuos įvertinimus? Grįžęs į Kauną? Jo. Tu parvažiuoji iš Vilniaus į Kauną, jo. Tai parsirandi kokią 12 nakties mm. ir dar sėdi rašyti tą brudą visą. Nu tai jo, bet tai čia dar toks kaip vakar atvejais, tai nieko, vienas rungtynės baigi po 10, grįžti pusę 12, tada atsisėdi, surašai per valandą gerą. Bet tu kai komentuoji rungtynės, tu matai viską? Nes aš, pavyzdžiui, aš kai komentuodavau kažkada senais laikais dar ten prie Ruso, reiškia rungtynės, aš nelabai gerai galiu paskui papasakot smulkmenom, nes tu susikoncentruoji į tą, ką kalbi tuo metu, žinai. Pas mane, tu viską matai. Pas mane liekamoji yra valandinė, jeigu aš grįžtu, aš dar gerą valandą atsim, bet jeigu aš iš ryto rašyčiau pažymus, tai reiktų iš naujo žiūrėti visą mačą. Tai čia iš atminties, ja. Buvim grįžai surašė, ja. Ne? Toks. O baigęs kažką? Aš ar baigęs? Kažką baigęs. Nes jeigu nieko nebaigęs, tai koks skirtumas, ką ten rašai? Vis dėlto tu baigsi greitai, tai galėsime apsikeisti pažymiais. Aš nebaigsiu jau. Išsiregistruoju jau iš universiteto. Bet čia vat yra pavyzdžiai. Čia yra pavyzdžiai, ko mes bandysim išmokyti savo jaunųjų akademikų. Iš tikrųjų, darbo etikos, darbo kultūros, vat, sunkaus darbo. Prakaito, lažo to paties, taip, vergystės irgi taipogi, taip. Ne, iš tikrųjų, labai smagu šiandien, nu, sakyčiau, visai irgi didi diena Basketinius istorijoje, mes startuojam savo akademiją, sulaukiam didžiulio susidomėjimo, beveik 300 anketų buvo atsiųsta iš įvairiausių Lietuvos kampelių, net iš užsienyje studijuojančių, gyvenančių Lietuvos jaunuolių. 16-20 metų žmonės mes kvietėme pasijungti savo akademiją. Galvojam, kad priimsim 10-12, bet gavę tokį kiekį anketų, aplikacijų, tą skaičių padidinom iki 20. Tas skaičius yra 240, maždaug, ne? Jo, jo. 240 CV-ekų, video ir kitų motyvacinių dalykų. Jo, tai visų pirma, labai ačiū visiems, kurie atsiuntė, kurie aplikavo, kurie norėjo patekti ir labai atsiprašom, kad negalėjom visų priimti. Čia irgi visų pirma ir padėka ir atsiprašymas tiem žmonėm, kurie dėja nepatenka. Iš tikrųjų buvo labai sunku atrinktos 20 žmonių, sakau, net negalėjom mažiau žmonių priimti. Nu, tai būtų buvę net dar didesnė nuodėmė priimti mažiau žmonių, kai tiek jų paplikavo, tai mes jų priimam 20. Šiandien startuojam, matysim, kaip čia mums tas pirmas blinas seksis, bet iš tikrųjų labai esam visi susiplanavę, visokių idėjų turim gerų, ko galima pamokyti, ko galima parodyti. Su full capais vesim, ne? Jau. O visi buvo tam amžiaus cenzė 16-20 ar yra jaunesnių ar vyresnių, kur labai gerai atrodė? Jeigu buvo ir 21, pavyzdžiui, tai ten tokio didžiulio brūkšnio nebrėžiam, vis tiek įdomiau ir svarbiau buvo motyvacija žmogaus, kaip jisai save pristatė. Kaip jisai to nori, tai buvo, nu, iš tikrųjų, labai įspūdingų dalykų, buvo video montažo įvairių. Tas vyrukas, pavyzdžiui, iš Kretingos, ne? Iš Kretingos, jo, iš tikrųjų labai. Fantastika, vos neapsiverkiau žiūrėdamas. Jo, aš irgi, iš tikrųjų, žiūrėdamas, taip labai nuoširdžiai pasakysiu, graudinausi, matydamas kūrybiškumą ir kiek žmonės, jauni žmonės įdeda pastangų, žinai. Ir čia visi šneka, kad čia, nu, ne visi, bet šneka, kad čia dabar, žinai, dabartinis jaunimas, tai čia jau niekam tikės. Tai čia Pulkovskis.
Nu, jis taip sako, čia yra žodžiai. Ir tokį toną. Tai aš sakau, nieko panašaus ir tik tai dar vienas šiai įrodymas. Ja, ja, ja. Nu, iš tikrųjų, pažiūrėsim, kas iš to gausis, bet gal net ir laukiu, žinok. Nors mano paskaita bus pati paskutinė. Ja. Jau turbūt aš ir pats nebeisiu į paskaitas tuo metu. Kai ateis mano paskaitos net, laikas. Gal nebedirbsi basketiniuose, bet to laiko čia niekas negali žinoti. Žinai, niekad nesaplanuosi. Mirties ir darbo basketiniuose ilgio. Gal tada perinam prie esmės, vyrai. Noriu jums priminti, nežinau ar pastebėjot, bet vakar Žalgiris laimėjo antrą kartą Eurolygą šį sezoną. Ir antrą iš dviejų. Du iš dviejų. Aš nežinau, ar tai galėjo būti, ar tai galėjo būti prognozuota. Tavo vangos panašys, tai yra. Tavo vangos kol kas viskas eina link to plano. Jo, šiaip vakar labai pergyvenau prieš rungtynės, nes aš vis dėlto Zvezdą labai labai gerbiu, kaip labai stiprią komandą. Ir aš galvoju, kad ilgoji distancija, nors tu jau ten Duško? Duško. Seno gero Duško. Niekada neišmoksi. Tu jau ten jo kėdė pjaustai nuo pat sezono starto, pasiėmęs Lobziką. Bet aš vis tiek galvoju, kad nu, ta komanda, jinai yra fantastiškai gera. Fantastiškai gera. Ir tik tai laiko klausimas, kad jinai turi pradėti žaisti. Nu ir blemba vakar velniškai pergyveno. Ir labai labai svarbu ir smagu, kad Žalgiris antrą kartą iš eilės lipa iš minuso. Bolonijoje du kartus iš minus 15, vakar ketvirtą kelnį pradėjo su minus 9. Ir vėl sugeba ketvirtam kelnį duot vaizdų. Atrodė, kad nepavyks šiaip realiai žiūrinti visą tą vaizdą. Atrodė, tikrai. Vien momentais galėjai nuo Žalgirio polimo kaip ir užmėgti, pamatėjai, kai Kinnui Evansui neina, kaip neina visam Žalgiriui, ir atrodo, Kinnas Evansas bus išjungtas šiandien ir Žalgiris tiesiog eis ir pralaimės, nu, nes nėra kito ginklo, bet tas Arno Butkevičiaus skrydis, jeigu nebūtų Butkevičiaus, nebūtų ir pergalės vienareikšmiškai, kokia emocinė bomba buvo tas sėdėjimas, tada tritaškis, darbas gynyboje, ketvirtajame kelnyje Arnas Butkevičius, nu, maksimaliai sužaidė kaip tik įmanoma, tai sakau, toks sugrįžimas parodo, kad Žalgiris turi ir kitų būdų, ir be Kinno Evanso, jam prastą dieną atsirado kitas žmogus ir tas charakteris tai labai džiugina, nes atrodo, viskas ateina iš praėjusių metų tiesiog. Varžovai 20 polime kamuolių atkovoja, atrodo kontroliuoja visas rungtynės. 20 polime atkovoja? Ja. Turim tai? 19 per 3 kelnius, ketvirtam vieną wow. nusėmė. Ir tu sugebi vis tiek nugalėti tokią komandą, tai nu, vėl, viskas realiai nuo Žalgirio gynybos prasidėjo, nes 74 taškus praleis prieš šitą Zvezdą, kuri iki šių rungtynių vidutiniškai po 90 taškų metė, tai nu, labai vienas, daug pasako. Vienas rungtynės lošė. Ir adres lygui dar du. Na, tai ten klaunada. Žalgiris ilkelė vargsta. Ten Zvezda Europos turės komandą atsidavė, ten 40 nugalėjo. Jo, blemba, bet tu čia pasakai skaičiu, kad 20 kamuolių polime Zvezda. Wow, tikrai, eiktų savo. 19 per 3 kelnius. 9 per 1 buvo, po to antram sustojo ir po to trečiam vėl dar 8 polimų. Ir nesakysi, kad kažkokia tai kosmiška priekinė linija būtų Zvezdas, ne? Bet momentais Luka Mitrovičius sakiau transliacijoje, kad man priminė Paulių Jankūną, atrodo toks skudrus žaidėjas, kad wow, atrodo iš niekur grįžęs į tą Zvezdą po klajonių Ispanijoje, 5 taškų vidurkis Mursijoje buvo, ten kelias rungtynės sužaidė Izraelyje. Kai aš fantasy Mitrovičių visą laiką imdavau ir sakydavau, kad tai geras žaidėjas, tai jūs mane kaip vadinot? Klaunu. Klaunu. Klaunas. Ar pasakytų visai būtumė geras skautas? Nu, Mitrovičių aš visą laiką vertindavau. O tuo bet šiemet mane... kas turi Mitrovičių? Šiemet turi tu? Taip. O nuo ko nusižiūrėjai? Nuo klauno. Tai nėra už ką. Viskas turkoja. Mes visi kada nors apie tos skaičius baisius kalbant, iki Butkevičiaus tritaškio, kai jis pataikė ketvirto kelnio vidury, Žalgiris buvo pataikęs 3 iš 19 tritaškio. Irgi buvo skaičius, kur atrodo, kad čia su juo ar paskes. Kai tu leidi varžovams sugavoti 20 kamuolių polime, pats nepataikai, net gerų metimų. Ta prasme, net būdavo gerų laisvų metimų rūlėje. Lieka laisvas antrajako, jo metimas jis jo neįmeta. Ir tada, atrodo, ką tik Butkevičius tuo dėjimu užsikūrė, bet kai jis gavo tą perdavimą antrajako Marovas nuo Ulanovas nusimetė, nutikėjimo nebuvo. Kai tu matai, kad visą vakarą visa komanda prametinėja trajakus, Butkevičius ne ta žaidėjas, kuris iš kurio lauktumėj. Bet kai jis pataikė, nuo to momento Žalgiris rungtynės pabaigė pataikydamas 4 iš 5. Tai vėl toks momentas, kada jie tą mygtuką paspaudė. Ir važiuojam ir pasikeitė absoliučiai visą atmosferą. Nežinau, Karolis Vintelis buvo vakar iš mūsų arenoj. Atmosfera turbūt ten geriausiai matėjai. Ar jūs nebuvo ne vienas? Tu ne. Tikrai nebuvo. Ar tu tiksliai? Nu, jo, aš vienas buvau. Tai mes sėdėjom su Vituku dviese. Nu, ir dar Kaziukas buvo Labanauskas. Tai Kazys ėjo žaisti, mūsų fantasy apžvalgininkas ėjo žaisti po trijų kelinių žaidimą. Okay, pagal kamuoliuką?
jisai pagavo kamoliuką ir reikėjo apibėgti kuoliukus. Tai Kazys nesuprato taisyklių. Lemo komisaras. Nu, nu yra kaip yra, va tokie žmonės vis mums dirba, supranti. O tai kodėl jis tau, pavyzdžiui, neužleido, tu ten vis tiek viską žinotumai? Ne, tai aš, nu, aš nemaniau, kad jis neapibėgs kuoliukų. Ne, gėda, gėda. Jis buvo apibėgt koliukus ir įmesti iš pokaščių. Ir pasileido sprintų per visą aikštelę. Žiūrauskas sako, stop, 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 apibėgt koliukus. Tai kol tas grįžo, Kazys, tas jau iš pokaščių įmėtė. Čia dugnas. Nu, dugnas, aš nežinau. Nu, nesvarbu, yra kaip yra. O šiaip atmosfera man patiko. Iš tikrųjų, komfortiškai leidau laiką. Tik tai, žinai, va tokio turiu patarimą Žalgirio fanam. Aišku, jie vėl įsižeis ir pradės koliotis. Bet patarimas būtų labai neblogas, manau, ir vykęs. Kodėl kai kada žmonės nepasijungia ant skanduočio? Aš tokią analizę padariau kaip Audi klubo prelegentas ir... Realiai, ambasadorius. Ambasadorius šią minutę. Esmė paprasta, skanduotės dažnu atveju yra kalamos per greitai. Visi Kauno Žalgirio fanai! Čia turėjau biškį ritmikos turėti ir būt blaivas galų galę, ne? O gerai kondicijai, gerai kondicijai turi būt. Taip, taip, taip. Ir žmonės tiesiog nespėja, nesusiorientuoja ir neužsiveda. Kai kada tiesiog lėčiau. Žalgiris, Žalgiris! Kai kada tiesiog lėčiau. Ir daug, net ant tų tokių primityvių skanduočių, bet pasijungtų žmonės. Aš pastebėjau, kad tais tokiais vat, rezonansiniais momentais, kada jau tarsi norisi, kad visa salė užsivestų, kada geras grajus, ten dėjimas kažkoks, tai Žalgirio fanai kala tą visi Kauno Žalgirio, bet labai greitai ir nieks normaliai nepasijungia, nes tiesiog per greitai. Šito aš niekad nepataikyčiau. Paprasta matematika, tiesiog per greitai. Ir mes su Vytuku, o, rytoj podcast'e pasakysiu, vsio, šitą pataisom ir jau kitam grajui bus geriau, žinok, šitų klausimų. Čia yra maži dalykai. Tiesiog hebra, nepataiko į ritmą, viskas. Tai tas. Bet čia nulis, ką aš čia kalbu, o šiaip tai, nu, blembo, kai kuriais atvejais, aišku, ten Gedraitis svaigo, kad čia tas pats, kas Belgradė, nu, ne tas pats. Bet labai, labai solidžiai. Kai kuriais atvejais labai solidžiai. Pastarai kartą Eurolygoje buvau praeitą sezoną su Olympiakosu, tai buvo momentais jau ir net nejauku, nes bijai garsiai kalbėti, kad neišgirstų tavęs žmonės aikštelį, supranti, o čia jau buvo nu, solid, tikrai. Jautis, bet tam ketvirtam kilnikai tas 13-0 spurtas buvo, tai jo, realiai jautis, kad ta atmosfera jau tokia eurolyginė grįžo, bet iki tol irgi gal kažkiek trūko. Trečiam kilnikai, sakau, kai Žalgirio palimas stagnavo. Kadangi mes visą laiką ten riekavom pas save, tai man, žinai, dar kitas dalykas, kai tu pats riekauji, tau atrodo, kad gal ir visi riekauja, o gal taip ir nėra. Nu, bet mes... Bet čia, aišku, čia normalu. Kai komandai blagiau sekas, ta atmosfera kažkiek kitokia būna, bet viskas ok, pilna arena. Kaip šiaip pristatymas tas pasikeitas? Jautėsi, kad kažkas naujo, nes Žalgiris pranešė, kad bus... Nu, tai palauko, tai ką, Žiūrauskas išėjo, aišku, ten buvo... Nu, tas su Žalgirio, taip, lemputėm. Taip, ja. Nu, ką žinau, principas tai tas pats. Ja, ja, ja. Man šiaip patinka, kad pat painvestuota, pagalvota, žinai. Kad, ne, šau padarytas geras, tikrai. Tas chlapuškės iššovė prieš Žiūrauskui pradedant kalbėti, žinai. Mm. Nu, gražu, viskas tvarkoja. Šiaip jautėsi, kad Kaunas pasilgęs yra Eurolygos, bent jau man. Nuo pat pirmo to Žiūrausko, žinai, Kauna! Žalgiris! Tuo prasme, tu jauti ne tą tokį, žinai, pavargusi jau kur... Bet tokį nuoširdų, žinai, jauti, kad žmonės pulsuoja tą energetiką. Tai man patinka ir apskritai tos dienos, realiai jau nuo penktadienio tu praeini Laisvės alėją, tu matai, kad žmonės žino, kad šiandien bus krepšinis vakarė, tam jau jaučiasi tas ir pasirašymas, tai tas, kad yra krepšinio miestas, labai smagu. Atsivedžiau mamą, uždėjau šaliką, nes šiandien gimtadienis, tai gavosi kaip tokia pasveikinimas. Kaip gražu, okei. Nes Gintarė negalėjo, tai mama. Nu, žinai. Nu, tai fantastika, dėl ko aš dar labai džiaugiuosi, tai kad Rokas Gedraitis eilinį kartą demonstruoja, kad nieko jisai negali tada, kada reikia pasirodyti čia, Kaune. Rokas Gedraitis išnyksta kaip dūmas. Jis nieko negali Kaune eilinį kartą. Ir tas yra išprognozuota, išpranašauta, parašyta žvaigždėse. Kas, Karoli, arčiau mikrofą? Nu, tai ir viskas. Jis čia niekada nesulošia. O jeigu sulošia, tai jau reikia
įrašyti raudoną knygą jo pasirodymą. Bet jisai net kažkokia tai tikrai akivaizdi dvejonė matėsi tai kelis kartus. Kur dvejonė yra kakų kelnėse. Jisai Kaune nieko negali padaryti. Kur liko, dabar bijau pasakyti prieš ką, bet tikrai mismečias gali eiti per savo tą dydį link krepšio, neina, sudvejoja. Paskui tą trajaką laisvas išmeta ir toks, kur nu, labai netaikliai. Nu, ir aš paskui galvoju, gal jis turi vietinio žiūrovo kompleksą, žiūrėk, rinktinė jisai niekad nesulošė, ne? Nu, ten kaip buvo, trumpais momentais. Čia prie Žalgirį beveik niekad nesulošė. Gal čia nereikia tiek, žinai, permastyti, nu, rinktinė jis tokio vaidmens neturėdavo niekada normalaus galbūt. Nu, turėjo, neturėjo, bet nesulūšė. Vakar tikrai atrodė, kad tai buvo labai daug psichologijos dalykų. Šiaip Giedraitis yra super geras žaidėjas, tu kai žinai jo įgūdžius, bet vakar tu matai, kad jisai tiesiog nu, nedaro savo tų dalykų ir aš kažkaip galvoju, kad... Bet kelintą kartą, jisai, čia nieko naujo. Jisai iš esmės, man atrodo, yra labai jautrus žmogus, labai emociškas žmogus. Jis dabar žiūri šitą podcastą, pykstant manęs, bet jisai žino, kad tai tiesa. Jis, nemanau, kad ir pyksta, jis, man atrodo, labai supratingas ir... Iš esmės, man atrodo, kad galbūt jam ir psichologiškai nėra lengva, kaip tu sakai, Lietuvos rinktinį, manau, kad gali būti tai viena priežasčių, kodėl jisai nesužaidęs dar gero turnyro ir kada Rokas Giedraitis atsiskleidė. Tikrai ne Vilniaus Lietuvos rytą, jisai rytą dar kilo, bet jo proveržis buvo Berlyno Alba, kada jis išvažiavo nuo savų, tai man atrodo, kad... Kurti sakė, kad jisai padarė šio žaidėją. Nu, jisai prisidėjo prie to, bet jo tas blikstelimas didžiausias buvo Berlyno Alba ir tas pakilimas, tai bet kas yra įspūdinga, tai kad Rokas Giedraitis realiai turėjo juodžiausią vakarą turbūt kokį turės sezone, ten tie 4.4 naudingumo balai ir kiek jisai baigė, tai net pagražinta, kaip jisai atrodė iš tikrųjų aikštelėje, bet tarp tokių žaidėjų jisai gauna žaisti 32 minutės, tai koks milžiniškas Duško Ivanovičiaus pasitikėjimas, čia yra neįtikėtinas faktas. 32 minutės, daugiausiai komandoje, nesvarbu, kaip jis atrodė. Kaip tu gerai pasiruošęs laidai, iš tikrųjų, aš dabar tavo antrą skaičių išgirstu ir man žandikulis atvipo. Rokas Giedraitis su tokiu pasirodymu 32 minutės, wow. Geras. Kas kitas skaičius, kuris nustebino, Luko Lekavičiaus įėjimas 17 rungtynių minutę į aikštelę ir žaidimas tik tai 3 minutės sumoj. Nu, va čia įdomu. Aš pradžioje galvojau, kad trauma. Kad Luko atsitiko kažkas, ko aš negirdėjau, trauma, liga, nebūdamas, žinai, arenai pradėjau ieškoti ten, kai kamera būna toj pusėje, ar jisai ant soliuko sėdi, ieškai, žinai, kas nutiko, nes kaip ir netikėta, bet iš esmės Žalgiris abiejose rungtynėse Eurolygoj turbūt galima sutikti, kad didesnė laiko dalį buvo blogesnė komanda. Ištempė, laimėjo rungtynės, nusipelnė, viskas tvarko, nesužaidė geriau lemiamas atkarpas, bet jeigu tu paimsi 80 minučių tų dviejų rungtynių, nežinau kiek, 60 minučių, 5 ar panašiai, jie buvo blogesnė komanda. Ir taip ta blogesnė komanda jie buvo dėl to, kad jie turi didžiulių problemų su antrųjų žaidėjų. Naza Mitrulonga iki sezoninės rungtynėse bandė kaip į žaidėjų, Luko bandė kaip antrų numerių. Nežinau, kaip buvo prieita prie šitos minties, galbūt iš pernai metų Kazys nemato Luko kaip į žaidėjo savo sistemoje, bet iš esmės buvo tokie bandymai. Nazas gal ir pradžiai blikstelėjo į žaidėjų, bet iš esmės jis nesijaučia gerai būdamas į žaidėjų. Jo sprendimai nėra geri kaip į žaidėjo, su jo komanda nesijaučia užtikrintai, nesijaučia ramiai ir dėl to antrą kartą pailiui, kas buvo ir Bolonijoje, kas buvo ir vakar. Ketvirtą kelnį, kai išimamas yra Evansas leisti jam palsėt, Dimša perėmą į žaidėjo rolę. Dabar ir turim tokią realybę, kad antras geriausias Žalgirio perimetrų žmogus yra Tomas Dimša. Kalbant dėl Luko Lekavičiaus, kad jisai realiai tapo vos ne 11 žaidėjas, tai čia tikrai rimta, tu galėtum sakyti, kad galbūt netinkamas varžovas, bet jeigu taip sakysi, tai realiai Eurolygoje nelabai ir bus daugiau tų tinkamų varžovų, nes Šabazas Neiperas yra realiai Luko Lekavičiaus ūgio, Luko Lekavičiaus sudėjimo ir tu supranti, okei, nenorėtų leisti gynyboje jo Lekavičiaus prie Šabazą, bet tada prieš ką tu jį norėsi leisti. Tai tas, manau, kad ir Lekavičiaus nepatenkintas tokia situacija, kokia dabar yra jo Žalgirė ir tas pats Žalgiris turbūt nėra patenkintas, ką jis gauna iš Luko Lekavičiaus ir buvo tas keistas sprendimas vasarą nesikalbėti su Luko Lekavičiumi dėl galbūt kažkokio sprendimo ir to perleidimo kažkam. Galvoju, kad būtų gal ir įmanoma susitarti tokiu atveju, ypatingai kai buvo tas Taylor'o variantas, bet čia okay, čia jau praeitis, o dėl Mitrulongo tai tikrai dar labai anksti kažką daryti didelės išvadas, bet ramybės tikrai neprideda, ypatingai tas sprendimų priėmimas, kur tu matai, kad čia yra ne dėl to, kad jis yra trumpai komandoje, o dėl to,
kad tiesiog yra tokie likiai iš praeitų komandų įsitikinimai, kaip reikia tokiuose situacijose elgtis ir nu, tai tikrai neprideda tos saugaus momento, kad tu matai tokį antrąjį žaidėją savo. Tai jam yra 30 metų, jam yra 30 metų. Ar yra kitų variantų? Labai. Nuimti reikia, aš taip įsivaizduoju. Matai, žinai, mes atsimenam, kaip ir Vasilija Micičius atvaręs iš kitų klubų, kokius turėjo įpročius blogus, tai Jasikevičius išmokė per sezoną, jau antroje sezono pusėje Micičius nebedarydavo tų savo klaidų, kai atsivarydavo kamolį, tiesiog ir nugarą pradėdavo žaisti nuo tritaškio, dažnai prarasdavo kamolius, tai bet čia pažiūrėsim, ar Mitrulongas išauks iš tų senų įpročių, kurie nu, tikrai nėra geri šiai dienai Eurolygai. Jeigu neišauks, tai ką reikės daryti? Nuimt. Viskas. Bet žinai, Vasa atvežavo Žalgirį kiek 23 metų, kažkas tokio. 24-25. Nazui yra 30 metų ir dabar pakeitinėti tokio amžiaus kažkokius ten jo nusistatymus, įpratimus. Klausimas, ar jisai iš viso gali būti žaidėjų. Ir tada, jeigu jis negali būti žaidėjų ir Lukas negali būti žaidėjų, tada ar Žalgiris turi ieškoti visgi žaidėjo labiau į Brazdeikio rolę, ar turi labiau ieškoti žaidėją? Lengviau būtų rasti žaidėją rinkui realiai, negu tokį, kaip dabar Žalgiris ieško antrą trečią, kaip jie yra nusistatę. Šiaip, nu... Mitrulongas protingas bičias, tai nebus tai Websteris, čia tikrai nereikia galvoti, kad čia jis bus toks nepritapelis, bet man atrodo, kad viskas užtruks gerokai ilgiau, negu mes tikėjomės. Nu, Mitrulongas kaip Mitrulongas, nesuku galvos, kažkaip nelabai aš maks daug iš jo čia ir laukiu ir labai daug tikiuosi, galvoju, kad kiek pridės, tiek pridės, bet vat kas mane labiausiai Žalgirį toliau stebina, tai yra didžiausias mūsų, bent jau mano asmeniškai, tai didžiausias nepataikymas per visą mano karjerą, didžiausias apsirikimas, nesąmonės pasisakymas apie Arną Butkevičių. Tu visgi neskautas. Aš atsiemu savo, aš skauto licenciją dedu ant stalo ir norėčiau, kad jūs ją sukarpytumėt. Nu, visiškai, absoliučiai išmaudė pusę Lietuvos Arnas Butkevičius, tarp jų ir aš, kaip ančiukas įmestas į vonę jaučiuosi, nes bičias, apie kurį kalbėjom, kad čia galbūt Eurolygoje pamatysim, čia Europos taurėje vieną, ryte vieną, bet Žalgirį, vat, ką tu čia gali, bus įdomu. Dabar tai yra bičias, kuris jau, jeigu praeitą sezoną, tai sakėm, klyjei, čia moment, čia mūsų gynyba, tai dabar žiūrėk, kad jau ir polimą pradeda temti šitas bičias. Žinai. Nu, šiaip neįtikėtinas performansas, vakar be Butkevičiaus laimėt būtų buvę be šansų. Tai aš jau pernai sakiau, kad aš jį myliu, o dabar aš jau jį dievinu. Teisingai pasakyta. Toks vat mano pasisakymas. Nežinau, gal kolegos kažką į tai? Ne, jis šiaip turbūt galima sutikti, kad jis moka žaisti krepšinį. Šiaip, teisingai, kas su juo yra taip smagu, kad jisai gerai žaidžia tą krepšinį, žinai? Taip, ne, bet tu, kai pasižiūri, Arną Butkevičių, tu pamatai 11 taškų ketvirtam kelny, bet tu pamatai, nu, tu realiai žiūrėdamas iš šono, nu, netrodo, kad yra tie polimo geri įgūdžiai, bet, nu, tai nebe pirmas kartas, kada Butkevičius ypatingai ketvirtam kelny ištraukia tą komandą, tai pirmiausia, turbūt eina jo charakteris ir krepšinio supratimas, o po to visi ir tie įgūdžiai geriau atrodo, kai turi tokį bagažą šalia. Jo, tai man yra fantastika, aš Berno Butkevičiaus dabar Žalgirį apskritai neįsivaizduoju. Žinai, vat klausiausi pas Gabrielę, buvo nuėjęs į krepšinis net šitas ryto direktorius. Ir jis sako, atkreipkit dėmesį, kaip greitai Žalgirio fanai įsimylėjo Butkevičių. Va čia yra unikalu. Iš tikrųjų, dabar atrodo, kad Butkevičių Žalgirį žaidžia jau 6-7 metai. Atrodo, kad jis niekada niekur kitur nelošė. Atrodo, kad čia yra jo namai, jo šaknis, jo gentis, čia jis yra indėnų vadas. Jis būtų kapitonas Žalgirio, net nieks nesutriktų, kad taip neturėtų būti. Okay, viskas ar kažinai, Ūlė ir Būtkė man dabar du tokie atrodo lygiavertiški. Nors mes šnekam apie per už praeitą sezoną ryto kapitoną. Žinai, vat ant kiek bičias sugebėjo čia įsilieti ir patapti tokiu tarsi visą gyvenimą žaidė Eurolygoje, čia niekada nieko kito ir nebuvo. Žinai. Bet čia Arno efektas, tu atsimink, kaip jisai iš Neptūno atėjo į rytą, ir tuomet netruko tų traumų, sveikatos problemų, rytas tuomet mokėjo išpirkti ir irgi Vilniuje buvo vertinamas taip skeptiškai tas perėjimas kartu su Girdžiūnu, bet kaip jisai greitai tą fanų meilį išsikovojo. Taip, taip, ir čia žinai, čia vat, sako, jeigu Arvidas Sabonis būtų į NBA atvažiavęs anksčiau, čia lygiai tą patį gali kalbėti apie Arną Butkevičių. Fucking fact, 30 metų, tu tik dabar Eurolygoje performini. Kur tu trynėsi, žmogau, 10 metų? Tavis, nu, ne 10, 6 kokius. Nu, Vilniuje trynėsi. Nu, va, kažkur Europos taurėse, čempionų lygose, blemba, Eurolygos pamatų žaidėjas, didelis, stiprus, užtikrintas, tobulėjantis, karys, jop, tavim, kur tu buvai? Tai
Vien, žinai, nu okei, okay, žinai, čia gali... Yra apmaudu, kad tik dabar jis Eurolygų yra, žaidžia. Yra tas apmaudu, žinai, bet kita vertus, nu jisai labai stipriai įsirašė į Vilniaus ir Ryto istoriją, atvesdamas tą komandą į LKL titulą, žinai, pirmą taip. Per ten kiek, 13 metų ir panašiai, taip, per 12. Taip. Tai jisai čia didžiulį dalyką padarė ir išėjo visiškai iškeltą galvą iš tos situacijos. Bet šiaip vakar iš tikrųjų dėjimas... Trajakas išprovokuota pražanga polime, dar kitoje atakoje Meniko Trajakas ir Žalgiris absoliučiai perlaužė rungtynės su trimis epizodais. Jis dar ir gynybai buvo užmestas ant Šabazo, ant Teodosičiaus. Pasveikinti, Arną, 31 gimtadienis už savaitės ir vienos dienos, 22 spalio. Nusiusi dovaną, nesiusi? Ne, nesveikinsiu tikrai. Ne, blogai. Man su tais gimtadieniais, žinai. Čia ne mano, aš to priminsiu. Gerai. Ne, pasuksimės jam. Šiaip tai iš tikrųjų, Arna, mes pasikviesim į laidą. Vat mes krepšininkų čia nekviečiam, nes jie nemoka kalbėti, bet šitą mes pakviesim. Vat Arna mes pakviesim. Ir tiesiog visą laidą girsim, jisai sėdės, linksės galvą. Mes tiesiog atsidarysim sklendę ir visi kad trysė sueisim tenai. Gražiai tvarkingai. Morelė. Ja, bet šiaip apie Šabazą kalbant, apie Teodosičių vakar ir Zvezda gana stipriai bangavo priklausomai nuo to, kaip atrodė į žaidėjai. Šabazas startavo sunkiai, gana anksti buvo išimtas. Dimšava. Išėjo Teodosičius ir Teodosičius iš karto pakeitė Zvezdos vaizdą polime, iš karto. Tas jo aikštės matymas... Fenomenalu. Fenomen. Ta prasme, atrodo, kartais, žinai, tu nevertini tokių dalykų, nes, nu, kas čia, nusimėtė kamulį, nu, kas čia pamatė kampą. Bet kai tu matai, kad tarp 24 žaidėjų tik vienas tuos kampus mato, tik vienas tokius perdavimus išsimėto, ir ne tai, kad tarp 24, turbūt tu gali imti praktiškai visą lygą, tu viso lygio rasi, nežinau, dar kokį vieną ar du žmonės, kurie panašiai mato. Tai vat, įsiterpsiu, mes vakar su vienu fanu šalia manęs sėdėjo, kaip tik kalbėjom. Sakau, Eurolygoje yra du žmonės, kurių veiksmai, tiksliau perdavimai, sukelia tau pojūtį, kad taip niekada negalėtum nei tu, nei tavo kokie nors pažįstami. Ta prasme, kur tiesiog tai antgamtiška, tai Teodosičius ir Kampaca. Taip, taip. Kai jie daro... Kelatis? Eik! Ne, tas pojūtis. Čia yra tiesiog va, du žmonės, kurie padaro dalyką ir tu, kaip Monė, paveikslas. O, nu va čia jau, čia nėra tiesiog. Čia yra wow, nei tu, taip negalim. Ir vakar čia yra kažkas daugiau. Vakar net menas čia yra kūrinys. Jo net du pirmi perdavimai buvo tokie, kur neatsispindėtų jokiam protokolė, nes tai buvo hokėjaus perdavimai. Buvo nusimeta, kur po jo perdavimo dar kažkas. Tai pirmas užsibaigė taškais, antras neužsibaigė maregis taškais, arba atvirkščiai. Bet žodžiu, tai buvo momentai, kur jam net neįsirašo. Protokolė tu nematysi, kad jis padarė kažką įspūdingo. Dar prametė laisvi, iš tikrųjų keturi asistai protokolė, bet galėjo būti 8 ar 9, bet vienas epizodas, man atrodo, pirmam kelniai, kai aš tikrai pasigavau, kad kamuolys eina komandos draugui, bet Teodosičius tuomet imitavo, kad jis perdavimas ir Trajakas mėgė. Ten tas epizodas buvo wow. Ir blemba, jis nesensdantis, toks 37 metai, wow. Nu, 37? Nu, bus šį sezoną. 37 bus. Tai iš tikrųjų unikalus bičias, unikalus. Ir vis dar nepraradęs tą tokio lengvo paflopinimo, ta prasme, parduot pražangas, parodyti. Žiauri pratingas. Nu, ta prasme, čia Nando Dekolo, Arvido Macijausko ir tokie vat vaizdiniai. Bet išgyrus žmogų, ketvirtam kelinį, Žalgiris jį gynyboj patratino. Čia ponia Bizūna išsitrauksi. Išsitrauksi Bizūną, jo. Bet tai 25 minutės žaidė senolis, tai... Čia turbūt parodo bėdą kitų gynėjų ir jeigu Dos Santosas visas rungtynės ant suolo prasidėjo, tu turi tokius 3 žaidėjus, bet Teodosičius to žaidė 25 minutės. Šiaip tai Zvezdos ta grūstis gynėjų grandy yra nu, keisti reikalai, kam tau tas Dos Santosas tada, jeigu tu jo nenaudoji iš vis. Vienas kečiausių galėtų būti gynėjų gal Eurolygoje, ne? Jo. Pagal tai, ką pasaulio čempionatą matėm. Ir Vokietijos lygos finalo MVP. Nu ir tu jį kaip vežiojasi kaip čimodaną. Į Kauną. Gal Duško kažką dar mato daugiau, žinai, gal mato, kad jis dar nėra, čia to lygiai gal nereikia apšilkojęs, įsivažiuoti, žinai, gal dar čia tik tai kažkoks tai yra planas, per kiek laiko jį mato komandai. Dabar vyrukai dar vieną nori temą paliesti. Brady Manek. Gerai ištariau. Gražiai? Brady Manek. Brady Manek. Taip. Viskas tvarkoja. Trajekėliai. Bet jau iškart bus bet, aš jau matau, iškart bus bet. Ne, be jo mes nebūtume laimėję. Faktas. Bet. Nu, tas jo pradinis pirmas išėjimas. Blemba. Išgastis kažkoks veide ir pradeda dviem nesąmonėm. Iš karto.
nereikalinga pražanga jau bonusė, kai buvom ten. Žiūrėk, Karol, bet čia yra dalykas, kurį tu paskambėjai. Ir čia yra patirties klausimas, čia ar čia mentalas visiškai, yra, ir tas, ir tas. Ir įveskit tas. Mane durnių į kontekstą. Tu pats kalbėjai, kiek jisai Europų rungtynių buvo žaidęs iki Žalgirio 10, 12, taip, 14, taip. Ne, kažkas tokio. Ir dabar, žinai, kiek mes matėm pavyzdžių, kad atvažiuoja Žalgirį krepšininkas, nežaidęs Eurolygoje ir kiek laiko mes turim laukti, kol jisai, žinai, apsipras su aplinka, su atsakomybė, su spaudimu, su varžovu. Nu gerai, gal čia yra tas, žinai, ir charakterio dar dalykas, kur tu, nu, dar esi ne kurse. Dar kol kas bandai čia priprasti ir jaudinėsi. Nes, nu, ta pražanga, blemba, kai mes buvom bonuse, nu, man toks atrodytų yra... Nu, ta prasė, basic dalykas. Tu negali tai prasižengti. Kur kokioj tu lygoj bežaistum, žinai. Žinai, bet nu viskas... Ir aš biškį bijau tokių situacijų, žinai. Nu, bet viskas yra paaiškinama. Su jauduliu jį žiūriu labai. Žinai, vieni žaidėjai uždirbinėja milijoną, kiti uždirbinėja, kaip Brady Manikas, ten kiek, 200 apie aplink plus minus, ne? Nu, tai už tai jo kaina... 200 su biškiu kažkas tokio. Ten eik tikrai, tu. Net dideli pinigai. O, tai labai gerai žaidžia tada. Aš seniai galvojau, kad kokie 500. Kokie 500 iš bekapą. Ne, nu gerai. Galvojau 300, 400 iš tikrųjų. Tai, nu tai čia yra tikrai? Viskas. Tikrai? 200, Brady? Ten tikrai net dideli pinigai. Sakau, 300 tikrai nėra. 300 ai, tikrai tu peklant, super. Nuostabiai lošia. Jokių priekaištų. Ne, tai temas net nėra. Ne? Nėra, viskas baigia. Man tai... Jis padarė tų kliurkų, tu matai, tuos turi dalykus įvardinai, bet man įspūdingiausia, kad jisai sugeba tose pačiose rungtynėse sugrįžti šitaip, tai man tai parodo tiesiog, koks tai tvirtas realiai charakteris, realiai snaiperio savybės, tu iki ketvirto kėlinio neišmeti nei vieno tritaškio, tu negauni progų, bet kai tau reikia, tu du iš eilės įsmegi ir realiai nulauži tas rungtynės, tai jau sakiau prieš sezono startą, kad man tai yra gražiausias Eurolygos metimas, bet tas metimas dar yra dažniausiai tikslus, tai man jis yra visiškas snaiperis ir aš juo labai tikiu. O Ulanovo, kelintoje vietoje tau metimų grožio konkursą? Metimas, kairė rankis dirkas. Patinka tau Ulės metimas, ne? Patinka. Gražus. Šiaip kelintoje vietoje būtų iš visų 200 krepšininkų metančių tritaškius? Vien šeši ketvirtoje gal. Nu yra kaip yra. Šiaip mes gana kandžiai apie dalininką, ne? Ne, bet tai svarbu pataiko. Yra, o koks metimas? Šiaip Ulanovas, nu gerai, pataiko. Žiūrėkit, jeigu jau tiesiog atvirai išnekam, nu fantastinė sportinė forma, tai ačiū Dievui, kad ta rinktinė nevažiuoja, ne? Labai gerai. Svarbu Žalgiriukų gerai. Bet ar nebuvo, kad vakar jam mažiau plojo prieš rungtynės? Nežinau, žinok. Žalgirio fanų, aš kartais pajaučiu tą pulsą, kaip pulsuoja Kaunas. Vis tiek, žinai. Tu toks laikai. Aš ant Kauno uždėjęs visą laiką su tos du pirštukus, žinai, ir tikrinu. Man yra toks pojūtis, kad Žalgirio fanai, kaip ir, nu, Ulanovas, kapitonas, paspaudžia ranką, bet taip, žinai, kur, nu, taip... Yes. Nu, kur nėra daug meilės. Iš tikrųjų, man atrodo, kad po tos vasaros Ulė tokio respekto didelio neturi, kai jisai nevažiavo. Nes man žiūrint per teliką, kad toks irgi atrodo garsas, kad Butkevičius šitam reitinge aplenkė Ulanovą ir pakilo iš antros vietos į pirmą tarp garsiausiai plojimus gaunančių žaidėjų prieš rungtynės. Jo. Jis dabar Ulė traktuojamas kaip vienas iš sraiktelių visam šitą mechanizmę, gerbiamas, toleruotinas, viskas tvarkoj, mūsiškis, viskas gerai, bet tokio, žinai, mūsų kapitonas čia, žinai, tik tai kažkas užkabintų, iš karto bėgtų žiūrovą aikštelę kaltis, tokio pojūčio nėra, iš tikrųjų. Aš manau, kad jam reikės dar sužaisti kokius keturis tokius grajus ir tada žmonės, kadangi turi trumpą atmintį. Aš norėjau sakyti, jo, reikia tik, kad sezonas biški praeitų. Kapitan. Žinai, biški praeis sezono, biški tų ten plojimų po rungtynės su tribūna ir vėl viskas bus gerai. Mes dabar tą propagandą dar... Mes dar, aišku, vis tiek atidirbsim iš tos šaibastas. Taip. Ne, bet žvėriškai formai Ulė. Realiai, nuo pirmų minučių realiai buvo Šmitas ir Ulanovas, kurie žaidė stabiliai visas rungtynės. Žalgiris visas bangavo, bet Ulė stabilus buvo net ir gynyboje, kur kartais pastatydavo jį ant žaidėjo. Tas žaidimas nugarai krepšį ketvirtam kelinį pats Duško pamačios sakė, kad nulaužė rungtynės Ulanovas, nes ėjo tiesiog dvigubinti, ėjo į gilias pagalbas, Ulanovas gerai išmėtė kamuolius, kelis kartus užcentravo Rochą Gedraitį, vienas tas metimas feidavai, sakau, kairė rankis dirkas. Nu, Ulanovas tikrai tikras lyderis nuo pirmų sezono minučių. Dabar spėkit, apie kurį Žalgirio krepšininką mano mama pasakė šitų žodžius. Čia tai vyras. Birutis? No. Heizas. No. Šmitz. Yep. Šmitz. Prieš kalbant apie Šmitz, mes turime partnerį, kuris mus remia, palaiko, sako, varykit vyrai taip ir toliau, viskas yra labai gerai.
Ir jie mus saugo, saugo mūsų internetą. Iš tikrųjų, šią savaitę atkeliavau ir buvo vietų, kur prisijungdavau prie viešo Wi-Fi'aus kažkokio oro uoste. Ir, ir tiesą pasakius, tiesiog paėmiau ir įsijungiau NordVPN'ą. Nežinodamas, aš nežinau, kas gali įvykti prisijungus prie viešo Wi-Fi'aus, bet žinai, iš ko šitą paėmiau? Šitą paėmiau iš Lukštos. Lukšta atvažiavęs į Druskininkus, kur turėjo Markeišiną. O Lukšta ten toks biški prie kompų, ten kažką apie, supranta. Apie serverius, ten apie internetus, apie Wi-Fi'us, supranta. Ir Lukšta, čia atviras, šito, duokit man ten, kur reikia pasvardą įvest. Ir aš toks, žinai, antakį pakėliau, nu, jeigu Lukšta taip sako, reiškia, čia reikia klausyti. Tai aš dabar, vat, ten, kur jau yra viešas Wi-Fi'us, jeigu aš jį naudoju, prisijungiu NordVPN'ą. Aš nežinau, ką NordVPN'as padaro, nuoširdžiai, nežinau, bet aš tikiu, kad jie užsijama tą apsaugą, kad į mano kompiuterį tuo metu neįsibrautų kažkas, kas gali per viešą Wi-Fi'ų prisijungti. Įsibrovus į Lukštos kompiuterį, aš manau, ten rastum labai keistų dalykų. Toks yra jausmas, ne? Ne, jeigu šiaip apskritai, gal ir yra, bet jeigu Lukštas sako, tai reikia klausyti, ne, čia taip ir reikia daryti. Lukštas supranta tos dalykus. Ne, tai jis turi kas liepti. Jeigu įeitų STT ar FNTT ar dar kažkas, tai padarytų kratą pas Lukštą, aš manau, kad ten... Jis turi kas liepti. Jis... ten to... ten tokių vaizdų jaučiu. Oi, Lukšta dabar vargšas klauso, ar čia pyksta, žinai, ką jūs čia kalbate? Žinot ką, o visi dabar pakvieskit Lukštą į Facebooką, Dainius Lukštą. Ir va čia vat, bus geriausia apdavona nuo mūsų. Šiaip įspūdingas fotografas, tikrai, ta prasme, puikus, nuostabus fotografas. Įkvėstą eidą dabar Lukštai. Dainius Lukšta. Ir vat, aš norėčiau, kad kokie 50 tūkstančių Lem išmėsiu, kad pakvieščiau vėl. Aš galvoju, jisai palaikys. Pakvieščiau Lukštą, gerai. Dainius Lukštą visi. Turi Instagramą, ne? Ir jis Instagramą, kadangi yra fotografas, jis turi labai gražių nuotraukų. Labai geras fotkis kelia, jo. Jo, jis fotkina ir krepšinį, žinokit, va, Dain fotografija. Klausyk, prie ko Lukštą? Grįžtam prie NordVPN. Pakvieskit Dainių Lukštą į Instagramą, Facebooką visur ir užpilkit žinutę, myliu tave. O dabar apie esmę. Tai NordVPN, be to, kad apsaugo mus, dar ką mums duoda? Dar jis duoda ir akciją su nuoroda nordvpn.com/pasvirasis/basketnius. Prie 2 metų plano gausite papildomai 4 mėnesius nemokamai. Vietoj 24 mėnesių, 28 mėnesiai. Vadinasi, kaina, kuri ir taip yra ten jokinga, pasijungus matysite tą kainą, kuri yra su didžiulė nuolaida, papigiaiska visiškai. Jis dar labiau sumažėja, jeigu tu padalini per 28 mėnesius. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, jeigu tu įsigyji tą planą, turi mėnesį laiko pabandyti per kompiuterį, per telefoną, ten appsai labai gražus, per teliką. 6 įrenginiai vienu metu gali būti su viena paskyra, kur tave visur saugo ir jeigu per tą mėnesį tau nepatinka, pasinaudoji, nesinaudoji, kažkas netaip, visko būna. Gražina visus pinigus NordVPN'as. Nereikia ženytis, kitaip sakant. Gali padraugauti ir... Taip. Toks, žinai, one night stand padaryti ir taip toliau. Tai va, ir su NordVPN'u be abejo. Nu, ką dar? Galima pasiekti turinį, kuris kažkur kitur gal yra pigesnis, kažkur kitur gal yra išsamesnis. Kažko daugiau matai iš kažkur pasijungęs. Nori patikrinti, kaip ten, tarkim, su kažkuo kokiu produktu dirbi ar kažką, ir nori patikrinti, kaip tas produktas toj šalyje atsivaizduoja. Tai NordVPN'as leidžia virtualiai bent jau keliauti per pasaulį, kur tik nori. Galų gale nori pažiūrėti, kaip ten kokia kaiminė persirenginėja, ne? Pasiemi tos pačius žironus ir žiūrėti. Tai visokių variantų yra. Su NordVPN pajungti šone. Nebent kaiminė į tavo žironus NordVPN įdėjus ir tada ten jisai, žinai, kažkaip užsiblūrina. NordVPN. Labai gerai. Toks iššūkis, ne? Gerai, o dabar apie Rolandą Šmitą. Eikim prie mūsų Latvijos kario. Bolonijoje aš jo nepastebėjau. Buvo toks kažkoks, tai vat toks. Vakar grįžo Latvijos rinktinės žvaigždė. Rolands Šmitas gauna kamuolį, varžovams šansas vienas. Jeigu ten koks hanga prieš jį atsistojo, nu tai jau jeigu kamuoliuką priėmėm pausto Šmitas, bauda, kito varianto nebeturi, žinai. Vat vakar aš jau prisiminiau, kodėl mes rūlę vadinam top forwardu, top 4 numerių Eurolygoje. Bet ir ne tik hanga, ta prasme, jis ir likęs prieš savo dydžio žmogų, jis taip suvalgo. Simonovičius triedžia jau. Jis taip suvalgo tą žmogų, tiek jėgos. Tiek užtikrintumo. Kas buvo pasakęs mintį, kad jisai gali ir Fala, Mustafa Fala, palaikyti bent? Ne tu?
Mes čia visi kalbėjom. Gal jo, jo, kažkas va tą, nu, jis pasis Marvės, ne, kaip pas Jeftoką. Jo, jo, tai šiaip vyrų vyras, sezono startas, aš galvau, kad matant, kaip jisai atrodo aikštelėje, kaip tu sakai, Bolonijoje jo nesimatė, LKL irgi atrodo plaukė ir galvau, kad reikės čia palaukti gerą mėnesį, kol pamatysim tą rūlę, bet vakar rungtynės nu, parodo, kad greit atsigavo po pasaulio čempionatų ir artėjo prie savo tos formos stabilios, reikia tikėtis, kad išlaikys ją. Kitą savaitę bus įdomu Madride. Pasigalinės vėl su Valteriu Tavaresu, Barcelona, kai atsavo Barcelonai nuolat buvo penktoje pozicijoje ir jisai atlaikydavo tą Tavareso spaudimą, tai pažiūrėsime kitą savaitę. Vakar iš vis priekinė linija, spūdingai. Heisas gynyboje kaip startavo. Spūdingai labai 20 kamuolių zvezdą atkovojo. Polinė. Ne, keturi blokai. Aš tai šitą skaičių pamatė, žinok, man bala čia yra po stalu. Aš negaliu patikėti. Nesimatė taip rungtynių metu. Matėsi. Kad kamuoliai buvo renkami vienas po kito, tikrai baisiai buvo renkami. Bet Heiso, tiesiog keturi blokai, kur vėl. Tai skaičius, du vienoje atakoje. Skaičius keturi, bet atrodo, kad ten jų buvo žymiai daugiau, imant visas rungtynės. Tai bent jau toj kategorijoje tikrai jisai išsiskyrė labai stipriai. Dėl Evanso, vėlgi, vakar turbūt, okei, okay, vienas dalykas jam buvo didžiulis dėmesys gynyboj, kitas dalykas, nu, reikia akcentuoti ir pabrėžti tai, kad tos pirmos rungtynės Bolonijoje, ir tai yra akivaizdu, nu, tai ten dar nebuvo tas Evansas, kurį komandos draugai mato kiekvieną dieną, jis dar nėra tikrai 100% atsigavęs ir jam dar reikia to laiko, reikia kantrybės. Jisai yra geras, labai geras, net būdamas, nežinau, kiek dabar 80% ar panašiai, labai geras, bet nereikia tikėtis, kad jisai atrodys taip, kaip jisai atrodė Bolonijoje, nes tikrai žiūrint, matosi, kad to greičio dar nėra tiek, tos praktumosios jėgos dar nėra tiek, kiek jos buvo iki traumos. Nu, bet tu ir pats pasakėjai, nu, čia net nereikia svaigti, dabar jau tikrai matė visi ir dėmesį skirs tikrai didelį. Šiaip tai reikia pasakyti, kad Zvezda puikiai gynėsi. Iš tikrųjų, be to ketvirto kelnio, kai Žalgiris sumetė 29 taškus, nu, mes didžiąją mačo dalį turėjom labai rimtų problemų rinkti taškus. Jie griovė viską. Tai kiek mes vat, įsispręsdavom ant pausto su rūlė, kiek mes kažką individualiai pasidarydavom, tą pasidarydavom. Bet šiaip Zvezda gynėsi puikiai. Tai tas pats Evansas duso. Jeigu prieš Boloniją jisai galėjo metyti, tai vakar nieko panašaus, bet šiaip tai mane truputį neramina, kad Žalgiris viską vat, pasilieka tam ketvirtam kėliniui, nes du mačai iš eilės, tai jau kažkokia tendencija tampa, ir jeigu mes ir toliau tikimės taip plaukti tipo pasroviu ir tada ketvirtam kėliniui jungti kažkokią aukštesnę pavarą, tai nėra geras ženklas, jo? Pernai labai daug tų mačių, sakau, atrodo praėjęs sezonas nesibaigė iš taip, kaip vyksta šio sezono startas, bet, nu, tokia dabar realybė, kad Žalgiris neturi tokio potencialo, kad jie nuo starto galėtų dominuoti ir pirmauti rungtynėse. Tas charakteris gerai, bet faktas, kad ketvirtaisiais kelniais visą laiką tu nenulauši rungtynių, stabilumo noris, nes vakar, kaip sakai, geras buvo ketvirtas kelnys ir pirmos šešios mačio minutės, 16 minučių gerų, to užteko namie prieš Zvezdą, bet nu, kitą savaitę tu gausi didžiausiai mano iššūkį šiai dienai, koks tai gali būti Eurolygoje, gausi komandą, kuri šiai dienai turbūt atrodo per stipri visai Eurolygai. Bliamba, žiūrėjau su FSUŽ ir tuo, aišku, tas rungtynės patogus laikas buvo. Galim gal pereiti prie kitos savaitės mūsų dvigubos savaitės. Važiuoja Žalgiriukas į Ispaniją, Realas ir Baskonija, du varžovai. Bliamba, Realas yra su Kampaso, Realas iš vis dabar yra nu, kažkas angamtiško. Kaip Kampaso suka žaidimą, tu tiesiog žiūri ir užsirašinėjai. Kaip, žinai, atėjo jaunimas pažiūrėti, kaip operaciją daro patyrę dėdai. Žinai, chirurgai. Ir vat šalia stovi ir aha. Vat toksai, vat Kampaso krepšinis. Tiesiog stebi ir vat, dalyvauji paskaitoj apie tai, kaip žaisti žaidėjo poziciją. Wow, neįtikėtina. Neįtikėtina, kaip pasikeičia komanda ir įdomumas stebėti ją. Pavyzdžiui, pernai, kai nebuvo Kampaco, buvo žaidėjo pozicijoje Jujas su Rodrygesu. Tai nu, neįdomi komanda, nuobodi ir tu žiūri, laimėjo jie tą Eurolygą, bet tu galvoji... Nuobodžiai laimėjo Eurolygą, biški. Taip, nuobodžiai laimėjo, bet tu žiūri tą žaidimą, ir, o dabar visai kito lygio komanda iš karto pasikeičia. Finalėje nebuvo tikrai favoritai prieš Olimpiakos, tuomet, nu, nes ten talento perimetro linijoje tikrai trūko Koseras, dar žiūri laksto gyvas, bet prie Kampaso visi žymiai geresni pasidaro. Dar Koseras gyvas, jo. Nu. Kas absurdas yra kažkiek net. Jūlas amžinatelisi kaip žaidžia. Galų galia taip. Antradienį Realas... Šiaip neįtikėtina komandėlė, neįtikėtina. Antradienį Realas žaidė su Dallas'o Mavericks. Aišku, ten žaidė turbūt intensyvumo buvo mažiau negu įliniai trefkiai. Tiesiog Hebra pasilakstė, pažvengė ir tiek. Bet esmė vis tiek. Antradienį jie turėjo rungtynes.
Ketvirtadienį jie Stambulė žaidė su Efesu ir jie tą Efesą sunešiojo be jokių problemų. Tai vien tai, kad jie per 3 dienas turėjo 2 rungtynės, po tų Dalaso rungtynių, žinant, kad mieste buvo Luka, aš net nebejoju, kad komanda turėjo išeiti į miestą. Nu, jinai negalėjo neišeiti. Luka pas tave atvažiavęs, Luka yra tas, kuris ten užsakęs restoraną ir klubą gali būti dėl to tikri. Tai ir jie ketvirtadienį nuvažiavę, sakau, lik niekur nieko atbeldžia Efesą, kuris nėra blogas Efesas. Bet jie jį padaro blogą. Ne tik, kad neblogas tas Efesas, bet Efesas dar namuose ir dar po pralaimėjimo Barcelonui, kur jau tikrai nori atsidaryti, ane? Ir vis tiek gauna per kepalą. Ir ne tai, kad gaunas jos sumalą. Sumalą, kaip tulpiniai maldavo savo priešų, tai nu, iš tikrųjų ten buvo tais laikais. Iš tikrųjų. Labai baisus laikai, iš tikrųjų. Tulpiniai buvo pati žiauriausia mafija. Šlykščiai ten jie. Kalkės pildavo ant lavonų, kad išnyktų. Nu yra kaip yra tokia istorija. Tai nėra informacija, kurią tikėjausi iš tai. Edukacijos kalbės dada. Tai yra kitokia Lietuva. Puko tokia laida buvo. Tai sakykim taip, Madrido Realas yra rimčiausias Žalgirio iššūkis, koks tik tai gali būti. Ir va čia aš jau būčiau giliai nustebęs, jeigu Žalgiris sugebėtų šitoj kovoj, sakykim, iki galo kautis dėl pergalės. Nekalbu apie galutinį rezultatą. Jeigu Žalgiris žais taškas į tašką iki pabaigos, aš jau būsiu nustebęs. Tada jau Žalgiris Final Four komanda. Vienareikšmiai. Kaip sako, kas sako vienareikšmiai? Šaras? Maskaliūnas. Maskaliūnas. Maskaliūnas, jo, reikia suprasti, kad 2 pergalės, viskas gerai, bet ir patys žaidėjai, pats Maksvytis sako, kad nu, nebuvo geras žaidimas, mes tą patį kalbam, kad vienam kelny geras žaidimas ir 2-0 gražu, bet to papildymo irgi akivaizdžiai reikia, tas papildymas turbūt, kad bus jau iš NBA aplinkos, galima tai suprasti iš tą, ką kalba pats Kazys Maksvytis. Kad bet sakė, sustoja. Sustojusios kalbas, tai reiškia, tiesiog laukia, kas atkris iš NBA, kas tų kontraktų negaus, sako, yra kažkokie sąrašai, yra kažkokios minimalios kalbos, bet akivaizdus laukimas vyksta turbūt spalio gale prasideda NBA sezonas, tai dar porą savaičių tikrai reikės palaukti. Šiaip kaip pasižiūri į tai, kas vakar šitam antram turė iš vis įvyko Eurolygui, nu ta pati Bolonijos virtusą, ne? Mūsų sąrašuose 17 komanda, taip, nuvažiuoja į Monaką 24 taškais atbeldžia Monaką, mūsų sąrašuose antrą Eurolygos komandą. Tai va čia puikiausias pavyzdys, kaip reikia branginti tokius taškus, kuriuos mes iškovom Bolonijoje. Monakas 0-2. Nu, kaip mes paėmėm Zviezdą tą pačią, kuri praeitą savaitę, ką padarė su Asveliu? Tulpiniu tą patį... tą patį bairį. Tas pats. Tai yra fantastika. Tai toks Žalgirio startas yra tiesiog nuostabu. Nieko tu negali savo garantuotis šiandien dienai. Valencija, Fenerbahčia, padėjo į vietą. Valencijoje ir toliau. Ten metai iš metų žais sunku. Kas be būtų, keičia sudėtis, važiuoji ten, turi vargo. Visi vargsta. Oli namuose gauna nuo Barsos, nuo mūsų nurašytos Barsos, nu, gal nuo mano labiausiai nurašytos. Man sakyčiau, Barcelonos 2-0 didesnės taigmena negu Žalgirio 2-0. Žalgiris, absoliučiai, Žalgiris, dar Varšovai, Efesas taip, ir Oli. Ir Oli išvykoje ir vakar žiūrėjau dar 4 kėlinį, tai šiaip smagu labai dėl Roko Jokubaičio, Satoranskiu nėjo mačas, Rokas laikė tą stabilumą, gerai sustatė komandą ir apskritai žiūrint iš šių metų Eurolygą, Žalgiris džiugina, pasižiūri lietuvius, Rokas Gedraitis juodžiausią dieną žaidė 32 minutės, Rokas Jokubaitis yra lygiai vertis, žaidėjęs su Tomašu Satoranskiu, dalinasi tą laiką, ir tada Marius Grigonis prie perpildytos perimetro linijos gauna didžiulį, tą mano pasitikėjimą, Sedekerskis atkovotų kamuolių karalius Eurolygoje, dvigubas dublis, įspūdingas pasitikėjimas kapitonas. Kaip jisai atrodo 25 metų, bet kaip jisai jau kalba subrendiškai, sako, man yra labai džiugu dėl savo komandos ir panašiai, tai taip, tu žiūri 25 lietuvių, tas Dekersi, kuris debiutavo Lietuvos rinktinėje, o jisai tu supranti, kur yra, jisai yra Eurolygos komandos kapitonas. Ir Baskonija jį kaip terariume užsiaugino. Ten 10 metų kontraktas ar kiek nuo... Galvau, sakysi, atsivežė 10 metų. Mažiukas kačiukas atvažiavo. Bet atsivežė 15 metų. Taip, mažiukas, viską. Užaugo, bam, kapitonas, bam. FTPS mūsų 40, ne? 39, jo. Surinko draftuose. 40. Tadas Sedekerskis, Kazys turi mūsų drafto lygį. Tai irgi pasimatys Žalgiris ir susidekersiu kitą savaitę, tai ta dviguba tokia savaitė, kur jeigu pavyks pasimti pergalę vieną, bus labai labai gerai. Jo, aš lygiai taip pat, vat, kaip mes sakėm, tas startas tipo 5-1, Tai... Ta kertinė savaitė kita, kad būtų tas 5-1. Jo, jeigu vieną pasiemam, tai taip ir bus. 4 komandos su 2-0, 3 Ispanų, Barsa, Madridas, Valencija, Žalgiris 4, 4 komandos su 2-0, 5 komanda su 1-0, Tel Avivo Maccabi. Ir
Žiauriai įdomu ir tikrai yra kur kas daugiau neiškumo, negu aš ir pas įsivaizdavau, kai visa šita situacija prasidėjo. Atrodė, kad, na, išspręs, kažkokiu būdu išspręs, jeigu jie ir nežais, negalės žaisti Tel Avive tų rungtynių, tai bus rasta lokacija, kurioje jie žais. Ir ar tai bus laikina vieta kažkur tai ne eurolyginiam mieste, kuriame dabar yra komanda, ar eurolyginiam mieste, atrodo, kad kažkokiu būdu čia viskas išspręs. Iš to visgi, kas girdisi iš eurolygos, tai yra kur kas daugiau abejonių, ar Makabis apskritai dar šiemet žais, wow. negu mes galim įsivaizduoti. Kodėl? Nes vienas dalykas, saugumo klausimas yra didžiulis, nes ta situacija Izraelyje aplink Gazą ir pačiam Izraelį, jinai nenurims nei šiandien, nei rytoj, nei poryt. Ten tie veiksmai, kuriuos dabar turbūt atsukimėjai, veiksmai, kuriuos Izraelis darys, jie bus, jie skambės per pasaulį. Ir girdėjosi net tokių užklausimų ar tokių užklausimų pačiai Eurolygai iš jos aplinkos, ne iš šiaip, ne iš fanų iš jos aplinkos, kodėl Makabis nėra suspenduojamas, kaip suspendavom CSKA. Net, okay. net toksai klausimas buvo paklausęs Eurolygos vadovų, ar ten vadovybės kažko iš jų, kodėl taip yra. Kitas dalykas, Makabis... Dėl ko? Dėl agresijos? Dėl agresijos. Žinai, šita situacija, atsiminkim net pas mus komentaruose, tu paimtum social media, net kol ta situacija dabar nebuvo, kokia jinai dabar yra. Ir aišku, situacija yra kitokia. Šiuo atveju Izraelis buvo užpultas, ten tie dalykai, kurie darėsi, yra baisus. Ir aš nežinau, kad ir kaip ten yra viskas sudėtinga vertinant istoriškai tą visą kraštą ir tą situaciją, kuri buvo. Pateisinti to, kas buvo padaryta praeitą šeštadienį, nu, aš nežinau, kas gali tai pateisinti. Buvo baisus dalykai. Putinas bet, girdėjo, kaip sakė, žūsta nekalti žmonės. Jo. Tai, bet esmė, kad neapykantos Izraeliui ir žydams visam pasauliu vis dar yra labai daug. Ir šitoj situacijoje Makabis, kad ir kur keliautų, jie būtų didžiulė saugumo grėsmė. Jie būtų didžiulė saugumo grėsmė, ar jie keliautų į tą pačią Lietuvą, ar į tą pačią Ispaniją, ar tą pačią Italiją, bet mes kalbam apie kraštus, kur yra musulmonų daug. Ta pati Turkija dvejas rungtynės, ta pati Vokietija, kur daugybė imigrantų yra iš musulmonų kraštų, iš tų pačių artimų rytų Palestinos. Vokietija blogai. Prancūzija, kas darosi Prancūzijoje, dabar net ne apie sportą kalbant, ten sukilimai riaušės, ar neturi raminti, visa kita. Yra didžiulis politinis įsitempimas ir apie tai tikrai visi galvoja. Apie tai žino Eurolyga, apie tai žino kitos Eurolygos komandos, apie tai neabijotinai žino Makabis, nors lygos pokalbėse jie bando raminti, kad čia viskas kelios savaitės, viskas išspręs, viskas bus gerai, mes vėl, žodžiu, galėsim jūs priimti į savo pležą ir ten labai bus smagu, bet sunku to patikėti. Ir dėl to šita situacija su Makabiu, kad ir dabar buvo pranešta, kad nukėlė rungtynės, jau paaiškėjo laikas, kada su Milanu žais, kitą savaitę jie turėjo žaisti namie rungtynės su Valencija, ne, kur nukėlė jį, sutarė, kad žais visgi išvykoj. Tai žais? Dar kol kas žiauriai neaišku. Tikrai žiauriai neaišku. To neiškumo yra kur kas daugiau, negu buvo iškomunikuota šiai dienai, nes, sakau, saugumo klausimas yra didžiulis. Tu praktiškai cituoji Kleizą. Mes toje apžvalgoje ten, kur papezam. Tai jisai lygiai tą patį irgi sako. Sako, aš neįsivaizduoju dabar, tarkim, legionieriam, kaip žaisti toje komandoje. Tiesiog tu esi taikinys, iš esmės, šitų visų išprotėjusių, kurių yra ant kiekvieno kampo, žinai. Tai su tokia įtampa, būdamas legionieriumi, tu keliauji ten po visą svietą, ne? Tau nepavojus, kaip tu ir sakai, Izraelija, tau pavojus visur. Nu, aš žinok, va dabar pradėjai kalbėti lygiai taip pat, aš garsiai pradėčiau abejoti, ar Makabis apskritai dar gali egzistuoti Europos krepšinėje šiuo metu. Nes, nu, tai neįsivaizduoju, kaip krepšininkam iš užsienio jaukiai jausti, sportuoti ir galvoti apie krepšinį, o ne apie savo gyvybę. Toj komandai, žinai. Tikrai baisu. Yeah. Kleizas sako, bijočiau. Bijočiau. Ir, žinai, ir kaip pagalvoji, kokie išbandymai tenka Eurolygai per paskutinius trejus metus, ne? Covidas, nutrauktas sezonas. Tada karas, tu priėmi tą sprendimą dėl rusų, žinai, išmeti rusų komandas. Jordi out. Keičiasi vadovai, Jordi. Ateina maršalas, po metų pamato, kad čia nieko su juo nebus, jį nuėma, ateina Paulius, keli mėnesiai darbe ir dabar turi
Ir dabar turi priiminę tokį sprendimą dėl Makabio, kuris irgi yra vienas iš Eurolygos teigėjų, vienas didžiųjų klubų, vienas svarbiųjų klubų, bet, bet nu, tas klausimas yra žiauriai aktualus ir žiauriai svarbus ir kaip čia viskas bus išspręsta, kol kas tikrai nėra aišku, bet, bet čia gali būti kur kas rimčiau, negu sakau, mes visi įsivaizduojam. Bet tavo įdomus kampukas dėl to, kad reiškia Izraelis agresorius ir kodėl nepasielgt kaip su CSKA, tipo, ne? Čia Eurolygoj realiai tokios kalbos vyksta, kad, kad ta komanda gautas dėl buvo agresijos užklausimas galėtų ir nežaisti apskritai. Lyginantas situacijas. Lyginantas situacijas, jo. Jeigu sako, mes suspendavom CSKA, kodėl mes to paties nepadarom su Makabiu. Bet kuo tai lygiavertė situacijas? Aš nežinau, kas galėjo. Nu, matai, kažkas tai sulygina. Kažkas tai sulygina, sakau, jeigu įman tą šeštadienio atvejį, nu, absoliučiai nesulyginama, ne, absoliučiai. Bet ta situacija dabar eskaluos visą konfliktą į labai krūviną dalyką. Ir akivaizdu, kad ten bus Izraelis duoda atsaką, jie turbūt turi duoti atsaką, kokio dydžio tas atsakas bus, mes tik tai galim įsivaizduoti, bet kuo jis bus didesnis, kuo jis bus žiauresnis, tuo labiau visame pasaulyje tie vaizdai sklis, žinai. Ir taip, jie ginasi, šiuo atveju jie ginasi, jie nebuvo tie, kurie ten pirmi užpuolė, ne, bet jie ginasi, bet... Nu, ginasi ir tam tikrą prasme turbūt jau ir keršė, bet neikim ten. Ja, neikim ten, nes nueisim visai kitur. Bus labai įdomu, iš tikro bus žiauriai įdomu, kaip čia susidėlios. Taip, bet jeigu statyčiau, kad Makabis nebežais šį sezoną. Gerai, bet čia turi būti sprendimas šiandien rytoj, antradienį rungtynės. Taip, šiandien rytoj. Manau, kad bus naujienų greitai, nes šita situacija yra... Nu, be variantų, aš neįsivaizduoju, kaip tęsti sezoną, kur žaisti, tai viena, bet kaip keliauti ir jausti saugiai ir galvoti apie kašę ir Lorenzo Brown ramiai paskambinti žmoną ir pasakyti viską, all right, baby, Europos, I'm calling to... Pusė Europos jie tikrai nesijaustų saugus. Prasme, taip. Net va dabar šitam turė Power rungtynėse, kurios nieko nesijusios nei su Makabi, nei su nieko, bet buvo iškeltas plakatas, išlaisvinkit Palestiną ar kažkas tokio. Tai Graikijoje nebūtų saugus, Turkijoje nebūtų saugus, Prancūzijoje nebūtų saugus, Vokietijoje nebūtų saugus. Wow. Jo, žinai dar, kas mane vakar biškį nustebino Kaune. Prisimeni Zvezdos pasitikimą prieš metus Žalgirio arenai ir dabar. Palyginti viskas daug ramiau. Daug... net sakyčiau, pakankamai nuosaikiai buvo sutikta Zvezda. Nebuvo, nu, pašvilpta viskas tarkoj, bet jokio heito kaip nebuvo. Kaip galvoju, kaip žmonėms greitai, nesakau, kad atsibosta, bet galbūt pavargsta žmonės nuo to akivaizdžiai. Nu, dėl ko, pavyzdžiui, prieš metus buvo daugybė ten Ukrainos vėliavų ir daug heito, o dabar nieko. Nes tai buvo ką tik. Jo, va tau ir pavyzdys. Ir man toks buvo signalas vakar. Blemba, mes nuo, va tokie, tai čia yra tokie mini ženklai, indikatoriai, kad žmonės pavargo. Nebėra, nu, buvo taip vakar, Putinų huilo, slavą Ukrainį, gerojam slavą, buvo, va, bet to tokio, kad tu jaustum, kad atvykai į pro-ukrainietišką šalį labai būdamas serbų, va vakar šito jau taip nebuvo. Ir aš galvoju, tai nėra kažkaip čia priekaištas ar kažką, aš pats save pagavau, nu, panašu, kad... Yra nuovargis nuo karo, žinai? Pavargom. Ir tas pas dėmesys, žinai, dabar tu paimsi visam pasaulyje medijos dėmesį, viskas nuėjo į Izraelį. Viskas dabar tenais, visi kalba apie tai. Jo nieks nebekalba, kas vyksta Ukrainoje, kur ten kažkokie proveržiai, kur kas kam duoda į kaulus, bet viskas tenais. Ja, dabar koja sumaištis pasaulyje apskritai, ta pasme, čia tie dalykai. O mes sėdim kaip debilai ir apie ką čia šnekam laidos. Šeštadienio rytą. Nu. Trys durniukai. Bet va čia yra fantastika, Jonas. Jis duoja, va koks mūsų darbas apskritai, apie ką jis yra? Kalbėt apie krepšinį. Nuostabus, puikus, nu. Šaunus. Tai va, vyrukai, tie galbūt šiandien. Ačiū visiems mūsų pliusams. Noriu dar kartą paraginti, kas galbūt dar nespėjo dėl kažkokio priežasties. Nežinau, nu, aš neįsivaizduoju, kokios galėtų būti priežastis, dėl ko jūs dar ne pliusai. Bet tapkite mūsų pliusais, prenumeruokite mūsų Basket News'ą. Pliusų mes turim 6,5 tūkstančio. Milžiniška bendruomenė. Ir Jonas Miklovas, 12 B klasės mokinys, mūsų skaitovų konkurso laureatas, perskaitys visus mūsų Milašiaus paketo turėtus gražia, sklandžia lietuvių kalba. Prašau, Jonai. Be abejo, mes turime, štai matau, naują Milašių, elektromobiliai ir žaislai vuhuvaikams.lt.
Taipogi Arnas, taipogi nauja sąskaita.lt sąskaitų kūrimas. Skaityk tuo balsu, kaip per labą rytą tas sakydavo anekdotą. Ir atėjau teitis ir paklausi, ar gerai jautiesi, sūnau, gerai, nuo tuo. Aš nežinau, kas čia toksai. Mhm. Justinas Bakas, Mad Market stalo žaidimas, Rolkis Rolės transporta S, AB AXA. Vytautas Ratkus, odontologas 24.lt. Be meilės, kai tai. Marius UAB Solita, gameroom.lt, RSNBA 2K24. Pridėk energijos biškį. Marius Miloševičius, UAB Mačiūnai, bei basketwomens.lt. Gražiai, gražiai. Štai taip. O, tarp kitko, apie kibrikštį gal dar pasikalbėjau? Wow. Kažkas dar buvo pas mus jo visai atėjo, sakė, pakalbėkite apie moterų krepšinį. Tai va, tai tiek apie moterų krepšinį ir pasimatysim kitą savaitę. Pasimatysit jūs. Ai, tiesingai, tai galiakšas išvyksta į Ispaniją. Švarau. Turą po Ispaniją. Rautripa gera. Madridas, Vitorija, Madridas, Kaunas. Gerai, čia. Gerai. Sėkmės. Pažiūrėsim, ar atnešiu pergalę bent vieną Žalgirį. Lau, o tu buvęs Madride ir Realo rungtynėse? Jo, aš buvau pernai, kai tiesiog variau į Madridą, atsabaju rungtynės buvo prieš Blaževičių, tai, bet Eurolygos rungtynėse nebuvo. Okay. Žiūrėjai, kibirkštį. Mačiau screenshotą, kad po trijų kelnių ten labai negražu buvo. Kiek? Kiam? Daugiau? Blogai. Kiek? Kiam 5? Tam? Visą gerą. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.